tai yra malonumas. Tos visos emocijos, kurias tu patiri aikšteliai. Nu, tai yra toks kaip gyvenimo būdas. Tave varo tas į priekį. Salė, nu jinai atrodo taip pat kaip ir atrodė, nu kiek čia metų, netgi ne 20 turbūt, kokį 30 metų atgal, nu nieks nepasikeitė. Realiai, nieks nepasikeitė? Radiatoriai ir tie patys išlygė, kurio praktiškai nieko neišėjo. Kai žiemą ateidavom, nes jinai nebūdavo bet kada atrakinta, būdavo mum ten, sakykim, treniruotė 7 valandą. Tai treneris, jeigu atvažiuoja iš vyrų treniruotės ar ten truputį vėluoja, mes gi stovim laukia ir laukiam. Tai tik atsirakina visi prie radiatoriaus, pasišildom, nu ir tada į tą treniruotę. Tai, bet pačioj salėje irgi būdavo paputį toks garas išeina. Nėra čia, čia mūsų nėra, ne, apžiūrėjom, nėra. Kažkas yra dėžėse, kažkas dar kažkur padėtų. Koks apdovanojimas labiausiai išskirtas namuose? Aš manau, kad LKL žiedas. LKL žiedas, Europos taurė. Šiaip visi tie laimėjimai, jie yra svarbus ir malonus, kiekvienas turi savo tą vietą. Gal pradėkim nuo to, kad aš nepradėjau sportuoti krepšinį, lauko tenisas, futbolas ir futbole irgi turėjau neblogus metus ir kažkaip ten gavosi, kad po truputį krypau link krepšinio, nes tėtis buvo krepšininkas. Aš mečiau futbolą, tėtis sako, tai gal pabandyk krepšinį. Nu ir aš pabandžiau tą krepšinį. Ką pasakyti? Kaip ten buvo? Buvo lygia, nepaminu, apie 20 sekundžių ir Čekas žaidė vienas prieš vieną, jam nuėjo padėti, numetė laisvę. Laisvas kampė buvau, atmetė, pataikiau, visi laimingi, visiems gerai. Seniau grįždavau dažniau į Panevėžį, kol tavo tėvai buvo gyvi. Ir dar draugų būdavo, kurie gyveno Panevėžy. Bet dabar jau ne, jau viskas jau, kaip sakau, nebesėja manęs jau niekas, nieko neliko. Nu, par tai to, kad gimęs Panevėžy, augęs ir viskas. Didžioji dalis draugų išvažinėja po kitus miestus, brolis taip pat Vilniuje gyvena. Tai nebėra pas ką grįžti. Būdavo taip, kad eidavo tėvai kviesti ir ieškoti, kad eik namo ar ten pavalgyti, nes tuo metu kompiuterių, iPadų, iPhone'ų gi nebūdavo. Nu, būdavo jau, buvo atsiradę tie kompiuteriniai žaidimai, bet ne visi turėdavo galimybės juos įsigyti. Tai nieko nelikdavo, tik tai laikas laukė ir su draugais. Tai va, ten matom tolumoje du krepšiai dar likę, būdavo du krepšiai šitoje pusėje. Čia žaidom krepšinį, ten darželį. Bet aš ne į šitą darželį, aš jau vis toks truputį čia iš šono. Tai ten tokios pavėsinės būdo, ten stepinius žaisdavom. Čia dvi mokyklos būdo konkurentai visą laiką. Mūsų buvo 12 vidurinė, čia 13.
tėtis dirbdavo paskui kažkurį laiką čia šalia prie mano darželio 11 vidurinė. Tai va čia tos trys mokyklos mes taip ir draugaudavom. Tiek būdavo žemesnis krepšys, jį būdavo galima įdėti. Kas mums jau tuo metu mes jau tą galėdavom padaryti, tai didesnis malonumas būdavo, bet čia ir keliai nubrozdinti būdavo, nes jeigu jau krenti, tai ant asfalto, tai tekdavo ir kraujuotam grįžti. Tai... Bet vaikai... Ne, tai čia be abejo tas jausmas visai kitoks, jis kitoks vien dėl to, kad nu, aš čia augau. Čia, ta prasme, jeigu ne šitas mūsų interviu, aš čia turbūt niekada nebūčiau daugiau atvažiavęs. Jeigu aš būčiau neišvažiavęs ir dar būčiau likęs Panevėžy, aš manau, kad viskas būtų buvę daug blogiau. Išvykus į Vilnių, man pavyko atsiriboti nuo sąlyginai, nuo tų visų draugų. Mano išvykimas iš Panevėžio į Vilnių, manau, man daug labai davė ir jeigu to nebūtų įvykę, tai viskas galėjo galbūt ir kitaip pasikreipti. Atsimeni savo pirmuosius pelnytus taškus? Profesionaliam krepšinė? LKL? Ne, neatsimenu iš tikrųjų. Nu, čia kiek čia metų buvo? Aš net nežinau dabar turbūt prieš kokią komandą dar net. Čia... Laiko lieka vis mažiau ir mažiau ir... Pavyksta Mindaugui Lukauskui pelnyti pirmuosius 2 taškus Lietuvos krepšinio lygoje. Prieš mylis, čia kelintais metais, 97. 17. Pagaliukas lakščiau, kūdas. Nepamini? Ne. Dabar kaip pažiūrėjau, tai jo, tai geras dar. Komentatoriai kokie. Nu jo, toj salėj būdavo sudėtingas su Šiauliais žaisti visą laiką. Prognozuoti, kas dabar bus, be abejo, nesunku. Taip, bus pražangos. Mindaugas Lukauskis. Mes baudas šiandien tik 2 taškai. 5 pramesti 3 taškai iš 5, o nuo baudų metimo linijos. Aš manau, kad vat, jeigu taip staigiai, tai vis tiek yra kas į... Pirmoji vietoj tai yra 2008 metų su Lietuvos rytu. 2008-2009 tai sezonas, kuomet su šia komanda mes laimėjom visus titulus įmanomus. Tiek Lietuvoje, tiek Baltijos taurė, Europos taurė, prezidento. Tai tas sezonas jis išlykęs ir sakyčiau turbūt, kad yra pirmoji vietoj. Tuo pačiu 2008 buvo ir... Teko pačiam dalyvauti už Lietuvos rinktinėje atstovauti, buvo olimpinės žaidynės. Tie metai tokie vieni iš įspūdingiausių mano, sakykime, karjeroje. Kai žaidžiau Prienuose, Skaikopas, man atrodo, buvo. Ir ta trauma ten buvo visiškai iš lempos. Net nepavadinčiau žaidybinę kažkokią situaciją. Šokau traukti kamuolį, kamuolys skriejo šoninės linijos, aš pašokau kamuolį ištraukti ir vieną koją pakėliau ir tas pokšt toks.
Nesupratau, kas įvyko, nusileidžiu bėgti toliau. Negaliu. Jaučiu, koja atsikabinėja, skauda ir viskas. Ir mane tik tai sakau, galbūt labiau palietė, sujaudino, kai man pasakė Vilniaus daktarai, kad būtinai operacija ir reabilitacija. Ir visas tas užtruks apie ten kokius 5-6 mėnesius. Ir galiausiai, kad paskui jau nebereikia tos operacijos ir išėjo ten, nežinau, mėnesis su pusė ta visa reabilitacija. Jeigu būčiau pakentėjęs ir nepasiskubinęs, tai galbūt dar greičiau viskas susitvarkė, bet jau taip treneris labai norėjo, bandėm, tai va, ir gavosi. Kai nori gerai, tai gaunasi atvirkščiai. Aišku, jinai, kaip be būtų, jinai eina į pabaigą ir taip, tų klausimų daug ir visada jų yra, bet kas liečia dėl žaidimo, tai vėlgi priklauso, kaip sezono eigoj, kaip traumos, yra traumų, nėra traumų, nebus traumų, tai tada vėl gali kažką galvoti, bet pasibaigus krepšininko karjerai, aš linkstu link trenerio. Tai jau ir šiais metais mano buvo pirma stovykla. Su draugais vaikam darėm, tai tą jau patirtį po truputį, aišku, savo sūnui daug bandau perduoti, tai jau link to po truputį einu link trenerio. Mažiausiai vieną sezoną jūs pamatysim, o paskui žiūrėsim, jo. Kai baigsi sezonas, tada bus matyti. Tu turi jausti iš to malonumo. Tu turi mėgautis, tau turi tai patikti, dirbti, tobulėti. Kiekvieną laisvą minutę, ne kažkur prie telefono ar prie kompiuterio, gal ten geriau kokį kamuolį pabumsenti, kokį driblingą, kokį judesį. Šiai dienai tas, sakykime, internetas, iš interneto visko daug gali prisirinkti ir tu kiekvieną tą savo minutę gali išnaudoti savęs tobulinimui. Tai tas tobulėjimas kiekvieną dieną labai svarbu, bet svarbiausia, tau pačiam tai turi patikti. Jeigu tau pačiam nepatiks ir tu per prievartą darysi, tai nieko gero nebus. Tai jums vis dar iki šiol patinka? Man patinka. Man patinka. Rungtynėse Lukauskis iš toli 3 taškai ir viskas, tai yra istorija.